Ai, dar tiksliai jam paminėjau dviejų žmonių, tai yra Eisiu Zylka ir Simis, pasisveikinkit ir dar Jasonai. Labą. Jei, item shopai. Spėjau pasakyti. Mane iškūrė. Ir be to streamą sustrigo. Tikrai? Ar čia badu? Ne tau. Man. Dabar jau viskas atstrigo prie jau. Turėjo bent jau atstrigo. Jau atstrigo. Ta žiauri daug pradėti. Streams visada atsilieks, ane. Nu, bet... Bet... Ok. Hebra, streamas bus... Nežinau, ar ilgas, nes labai lagina. Kas pastebėt, kas nepastebėt, nežinau. Pingas labai didelis. Jo, tai nežinau, žmonės, žiūrėsim, jeigu taip ir toliau, tai tada susitiksim kitam žaidime, galėsim kartu eit žaisti kitą
žaidimą, nes... Jeigu šis taip... Čia palauk, čia pampa? Čia yra pampas! Į tai, tik į čia klasė. Blamba, kaip gerai, kad pampas yra, aš su jo pro. Wow! Aš be ginklį. Aš kertu sieną iš ant. Spektėti, balė savai. Dabar žiūrėk mani, koks jis klišas. Koks aklas. Žiūrėk šia. Atimu. Va tai savai. Aš trankau sieną ir man nesitranko, tipo nes mane laudino grafiko. Paėmėjau sumą į tavo kartelę. Nice. Mačiau čiūgų dabe. Aš be ginklų dar. Pasipūkino be to. Turi gal ginklą man duoti? Jo, turi ateik. Ateik čia. Pulko vien biškį reikėtų šiek tiek įsikėti. Tokį man pasipūkino. Atsargiai, man tai viskas normaliai su tavim. O aš tai savo taktikulą radau. Nu rėjau! Daug man tą taktikulą, aš pabandysiu nuimti. Ir kulką, ačiū, iš kartų. Gal galit ateit? MKR ir kulkas. Nu what the hell, kaip aš nusitėčiu galit prieku? Pas mane yra. O jau palauk, bodes. Pagūžė. Atvariau. Ne. Viškiai apkiai pabuvau ir aš kartą įskirtą. Pampa turi. Sen nieko nebus, reikia rašyti. Ateik čia. Pas mane ateik. Čia čia vėti pareina. Perėda šiuvas. Jo, aš žinau, aš greit gylinos. Varom tą pumpinį nuimsim. Jis užbarės matros ar dėl, iš kur jis? Kau žiauri daug kebė čipie. Pasvalio dar vienas yra. Būkis per viršyje jiems. Pasvalio dar vienas. Aš tavęs... Jam dvi iš pavanam. Arba 20, nežinau kiek ten. Žiauri mažai. Bomžai 16. Plišas bomžas. Ten visi voltojim ginklai, man atrodo, yra įsidėti. Arba ne visi. Visi, arba kurie. O ant kiek tu bitų streamą padarėjai? Nežinau, aš nežiūrėjau bitus. Ant 7.20, man atrodo. Daug part lyderių Simui. Simui daug part lyderių. Nes. Xbox player žais. Ai, daug man part lyderių. Supranti, kad visi jie žaisi sakė žmonės. Daug part lyderių pamatysim. Padarysim. O dabar galim žaisti. Dabar bus mixed inputs. Žiūrėkit, pasponsorinsiu. Pirkit racikolą, žiūrėjus zaibys. Ai, dar tiksliai. Eikit į sportą, ne, į tam šopą ir parašykit sportą. Ir visie nebus miksas. Tai jo, tai bus miksas. Jisai nebus miksas. Ką, jis nebus miksas? Bus? Nebus miksas, nes mes žaidžiam su Xbox'u, PlayStation'u, jeigu žaidžiam su kitokiu. Mes žaidžiam su kompu, Xbox'u ir PlayStation'u. Nu tai va, nes bus du kompai, vienas PlayStation'as ir vienas. Xbox.
Hebra, žiūrėkit, kaip man geriau mikrofoną laikyti. Nu, taip aš šonu. Taip jums geriau, bet man tai žiaut šlikščiai atrodo. Taip, ar tiesiog, va taip, sta tinkliukų ir viskas eivys. Karoči, parašykit čia, kas eis, vis viską perskaitys. Dabar gerai, kad yra tasai, nes dabar galima pažymėti tam tikrą vietą, į kurį namą tulėsis. Aš, pavyzdžiui, valėsis į va šitą namą. Aš į šitą. Jau visi užstėga savo spotusubas padėtinis. Simai, kurį tu? Jis užlautino. Pas tave davo du. Aš pas tavi žygį tau leidus, gerai. Aš tavo apačiai žmogus tik tais. Man pastriuga Fortnite'as, vau. Pagaliau atsibūgint. O man jį nepastriuga, man nieko neatsitiko. Tik kad tiesiog per visą laiką nežiūrė. O mane šyvelis? Savo balsas kaip paėdo per medijų per streamą toksai. Mano? Nesi, nu. Pas mane žmogus, tu kodėl? Tu kai dits ir paėmė mano čestą. Kur dabar tau bus šakės? Kodis tas mano? Sumėta! Oh my god. Mano mėgstamiausias tasai SMG yra čia. What the fuck, man atėjo tiesiai headshotą, dėjo jam 30. Palauk, čia dar yra. Bet jis daba su medkiutu pasihylint. Aha. Alo. Gerai. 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 Ne. Palik man tą taktikalą. Valgiu. Dar ateina. Jo, ta. Dabar saugo biškai. O, jo, zibys. Gerai yra. O! Tau jis kulka! Kiaurį smuką tiesiai, mane šovė, what the fuck? Šovė. Dar aš jau pro langą, jis atsargi, kerta. Slow. Man lagina. Ir dar yra čiūvas, dar yra šit 3 kilo. Ne, 6 kilo į fucking hell, nu, rip. Rip. Copyrightinės, už copyrightinės, nesuprantyti, žinai kas būna. Žiūrėkai, man tai užsisų garsą. Taigi čia ne aš leidžiu šiaip tais. Kas yra? Žemgulys, žemgulys, matas. O gal ne, davai ne. Davai, ja. Davai ne. Davai taip. Davai, ja. Ja. Kiek ir dėl, kiek dėl. Davai, taip. Dabar džiūrėkit, Hebra, atspėkit ką valgo. Ir kas atspės. Iš karto
gauna modą. Da. Geri rucikola, o kraptai rucikola, viskas įsi, išrišau. Ne. Valgai čipsus, o geri kokie, nežinau. Ne, va. Kola. Žiūrėkit, aš ką tik jau pasakiau atsakymą. Blet, ir baš. Gubinukai kažkokie saldainiai. Ne gubinukai, ne saldainiai, net ne saldus, jie yra sūrus. Tada... Popkornus? Riešutai. Riešutai.